Pradedame muzikinio projekto muzikinės draugystės tinklas Šalčininkai Lyda baigiamąją konferenciją. Trumpai pristatysiu, ką mes vykdėme šiame projekte. Šalčininkų Stanislavo Moniuškos menų mokykla kartu su partneriais Lydos vaikų muzikos menų mokykla ir Lydos rajono vykdomojo komiteto kultūros skyriumi nuo 19 metų Rugsėjo 1 dienos įgyvendino šį nuostabų projektą. Jam buvo skirta 162 tūkstančiai Europos regionės plėtros fondo lėšų. Noriu atkreipti jūsų dėmesį, kad tai buvo pirmas mūsų rajono švietimo įstaigos vykdomas projektas, kuriame dalyvauja partneriai iš Baltarusijos. Įgyvendinus projekto veiklas, menų mokykla įsigijo muzikos ir instrumentus – pianiną, fortepioną, akordeonus, kahoną, džembę, taip pat kompiuterinę įrangą – buvo vykdomos minkštos veiklos. Noriu pradėti nuo to, kad šiandien labai puiki diena, todėl kad toks šurmulys, tokio šurmulio jau mokyklai seniai negirdėjau, ir taip malonu, nu mokykla yra mokykla šiandien. Ir lauksim jūsų gražių pasirodymų. O dabar aš norėčiau dar pasakyti apie projekto tikslą. Projekto tikslas – sudaryti sąlygas tarp valstybiniai ir kultūriniai aplinkai plėtoti, tiek Šalčininkų, tiek Lydos regionuose. Sudaryti tvarius meno mokyklų ir vietos bendruomenės bendradarbiavimo mechanizmus. Tobulinti muzikinės krypties pedagogų profesinius įgūdžius, tai posėlti augančią kartą. Nu, mes gal ir pradėsime jau koncertą. Koncerto tai yra pirmą dalį. Thank you.
pastebėtas ypatingas muzikos poveikis žmogui. Dar Platonas yra pasakęs. Idealaus piliečio formavimo procese pirmoji vieta priklauso muzikai. Mokslininkai daug dėmesio skiria klasikinės muzikos tyrinėjimams ir padarė išvadas, kad klasikinė muzika yra nepakeičiama, kad jie geriausiai veikia žmogaus smegenis, emocijas, nusiteikimą darbui, ugdo moralinės vertybės. Psichologai įrodė, kad muzikinį geną turi kiekvienas žmogus, reikia jį atskleisti, vystyti ir plėtoti. Muzikiniai užsiėmimai labai svarbus harmoningam augančios asmenybės vystymus. Iki renesanso epochos muzika buvo vienas svarbiausių bendrojo lavinimo sistemos dalykų. Muzika – tai Dievo pasiuntinys, atsiųstas judinti švelniausias ir geriausias mūsų sielos stygas, raminti širdis, suvargusias gyvenimo rūpesčiuose, guiti iš jų galus, nedorybes, pavydus ir neapykančius. As all things are filled with my soul, you emerge from
You are like my soul, a butterfly of dream. And you are like the word.